Aha, Narmontas yra gerai. Jonai, žinok, Narmontas yra didžiausias Žalgirio fanas. Gerai. Taip, tu žmogu. Narmontas pasiruošęs. Tai Jonai, pradžia lyg ir 3,5 kėlinio gerai, pabaiga kaip ir visą čempionato atspindys. O čia tas visą čempionato atspindys. Tik paprasčiausiai, nežinau, gal truputėlį, iš tikrųjų, jiem pakrito tie tritaškiai. Truputėlį padarėm klaidų, gal iš nuovargio, nežinau. Ir atsitiko taip, kad jie sumetė lemiamais momentais tikrai gerų procentų tritaškius, tas ir lėmė jų tą įsiveržimą ir spurtą ketvirtajame kelinyje. To pasekoje, aišku, pralošimą. Bet... Ko dabar labiausiai norėtumėt? Dabar ko labiausiai norėčiau? Nežinau, poros dienų laisvų, ką ir gausiu iš klubo ir toliau ruoštis reikia klubiniam sezonui, nes čia toks mūsų yra darbas, mes atvažiavom, sužaidėm kaip galėjom labai blogai pasirodo šiai dienai ir važiuojam toliau žaisti už savo klubus, o mūsų tenais laukia. Čia labai noriu, mano norai nelabai svarbu šiai dienai. O kaip manai pat galėjai geriau sužaisti, jeigu būtum gavęs progų? Kiek gavau progų, tiek aš žaidžiau ir man nesvarbu, ar mane išleidžia 5 minutėm, ar ten 3 minutėm, nesvarbu taškai, kiek įmeti, kas čia labiausiai mūsų Lietuvoje yra vertinami, kad kuo daugiau taškų, to geresnis žaidėjas, reikia atidirbti gynybai, nes ne visiems tas darbas yra malonus. Man, aš kiek žaidžiau, tiek esu patenkintas, dirbau, kiek galėjau, atidėjau visą save. Buvo kas nors teigiamas? Šiaip tam čempionate teigiamo, tai pabuvom su gera kompanija komandoje. Tikrai visi geri vyrai, tikrai nebuvo jokių pykčių, nebuvo kažkokių tai ten užbaigtinių žaidimų ir dar kažko, visi dirbom savo darbą, kokia broda buvo paskyręs mums treneris, ką mes darėme išteliai, niekas neliko mėsų ten per galvą, manau, tai buvo geriausia, kad vis dėl to išlikam žmonėmis, taip kaip kai kurie fanai tenai su savo plakatais ir taip toliau. Jonai, kalbėtis jau su Marijonu, bet jau kartu vyksime. Jo, kartu vyksime iš Kauno. Ką kalbėjom, laukia sunkus skrydis. Lagamino daug reikia jums. Geros formos važiuojat. Neblogo. Vieni geriausiai žaidėjom. Vieni neblogos formos bus matyti kaip tenai. Kuris plakatas jums nepatiko labiausiai? Kuris plakatas? Žinau, suprastai pačiam galėtite pamačiau tenai senorių vartus kapuos ar kažkas kaip tokio. Senorių vartus kapuos ar kažkas kaip buvo toksai plakatas. Aš žinau, tam žmogui gal galvą reikia. Kam tokį plakatą rašyti, kam tada važiuot, leis pinigus ir žiūrėt sirkti su komanda, jeigu tu tokius plakatus rašėsi. Mano čia tokia nuomonė. Jeigu būtų galimybė, norėtum žiūrėti finalinį etapą, kaip mokysis toms komandom. Iš tikrųjų, šiaip jeigu būčiau kaip panas, tai norėčiau, bet dabar reikia truputėlį irgi natursinę pailsėti, tikrai labai noriu žiūrėti, nors tikrai būtų geras krepšinis, bet reikia pailsėti, gal net tai šiek tiek pažiūrėti. Jonai, tokia versija nuskambėjo, kad atvažiavot jau šiek tiek pasisotinę krepšinių, gal daug draugiškų varžybų, tik tiek rusvėje. Nemanau, kad čia buvo daug draugiškų varžybų versijos, būna ir daugiau, man atrodo, tikrai nebuvom persisotinę, ypač kai kurie žaidėjai, kurie buvo mažiau žaidę, tikrai norėjom eiti aikštę, kovoti, tikrai to nebuvo. Tai ačiū, matyti, darbuolis. Gerai, sėkai.